5 dalykai, kuriuos turi žinoti apie Editą Štain. Pirmas dalykas. Edita Štain buvo žydė, atsivertus į katalikybę. Atėjus antrajam pasauliniui karui, ji nuolankiai priėmė savo tikėjimą. Edita nebėgo iš Europos, bet pasiryžo tapti atpirkimo auka, ne tik už visą žydų tautą, bet ir už vokiečius. Taip pat už Karmelio ordiną, bažnyčią, šeimą ir draugus. Antras dalykas. Prieš tapdama vienuolę, Edita buvo filosofė. Ji rašė filosofijos traktatus ir nenumaldomai ieškojo tiesos. Šis ieškojimas netikėtai ją atvedė iki Dievo ir jį padarė išvadą, kad įmanoma šlovinti Dievą net ir dirbant mokslinį darbą. Trečias dalykas. Edita buvo moterų teisių aktyvistė. Studijuodama Vroclave, jie agitavo už Prusijos moterų teisę balsuoti ir net išsireikalavo, kad moterims būtų prieinamos darbo vietos. Ketvirtas dalykas. Edita nebuvo tipiška vienuolė. Į karmeličių vienuolyną įstojo būdama 42 metų, o gyvendama ten visai neišmanė namų ruošos. Jei nesisekė suvinėti, tačiau niekas Editai neprasitardavo, kad kita vienuolė, dejuodama iš nusivylimo, viską persiūdavo. Penktas dalykas. Beje, Edita gimė tais pačiais metais, kuomet buvo išrastas populiariausias sportinis žaidimas Lietuvoje – krepšinis. Taip, jūs teisus, tai 1891 metai.